Utenos Juventus komanda yra tikra naudingiausių mėnesio krepšininkų kepykla. Vaidas Kariniauskas ir Žygimantas Skučas jau buvo tapę naudingiausiais mėnesio krepšininkais, o balandžio mėnesį prie šios kompanijos prisijungė ir Mindaugas Kupšas. Utenos komanda balandį sužaidė net 7 rungtynes, tačiau didelis krūvis Juventus bokšto žaidimui įtakos neturėjo. Štai ką turėjo omeny, sakydamas, kad na, tikrai yra kam perduoti tos kamuolius Kupšui ypač. Mindaugas balandį vidutiniškai rinko po 18 taškų, atkovojo po 7 kamuolius ir fiksavo didesnį nei 25 naudingumo balų skaičių. Toks žaidimas Mindaugui Kupšui atnešė naudingiausio balandžio mėnesio BCFLKL krepšininko apdovanojimą.